Sveiki, esu Gerda Jankauskaitė iš Laisvės TV žurnalisto akademijos. Šiandien aš jums norėčiau pristatyti šiek tiek užmirštą, bet labai svarbią asmenybę Plungiai, Juozą Bagdoną. Kas jis buvo ir kodėl Plungėje stovi jo skulptūra? O informacijas ieškosiu Plungės savivaldybės viešojoje bibliotekoje, bendraujant su vyr bibliografe Otilija Juozapaitinė. 2001 metais Juozas Bagdonas buvo paskelbtas Plungės garbės piliečiu, labai daug prisidėjusių prie Žemaičių dailės muziejaus įkūrimo. Juozas Bagdonas, lietuvių išeivijos dailininkas, gimė Plungės rajone, Pideikių kaime. Ir vėliau jie išvyko į Kauną su šeima. Kaune jisai gyvendamas, reiškia, lankė Vienožinskio dailės mokyklą ir patapo dailininku. Bet neilgai, todėl kad karas atėjo, antras pasaulinis karas, teko išvykti užsienį. Iš pradžių išvyko į Vokietiją, paskui iš Vokietijos į Kolumbiją, Bogotoje. Bogotoje pragyveno 10 metų ir gavo darbą pagal specialybę. Jisai dirbo keramikos mokykloje, labai sėkmingai, turėjo ten daug labai pamokų, gaudavo gerą atlyginimą, bet tik 10 metų, paskui dėl kažkokių tai politinių vietos ten kažkokių nesklandumų turėjo iš ten išvykti į Jungtinės Amerikos valstijas, tai tada išvyko į Vašingtoną. Vašingtoną dar turėjo keletą metų, kaip pasakyti, tokią galeriją. Nu, ten ne jo asmeninė buvo, bet jisai buvo kaip, gal kaip direktorius ir jisai ten rengavo įvairias parodas, viską. O paskui iš Vašingtono į Niujorką. Nu, Niujorke jau jisai buvo kaip praktiškai, man tik taip laisvas dailininkas. Nu, ir sugalvojo, kai jau atėjo nepriklausomybė, 92 metais iš karto jisai pakėlė sparnus grįžti į Lietuvą. O kaip jis čia dabar, sakysim, koks jo indėlis į Plungę, tai buvo toksai labai, gal pasakyčiau, labai didelis. Kūrėsi, sugalvojo, nu, kultūros darbuotojai, kultūros žmonės, kad reikia Oginskių dvaro rūmose įkurti Žemaičių dailės muziejų. Net 100 savo kūrinių, 100 didžiulių gražių paveikslų, jisai padovanojo Žemaičių dailės muziejų. Juozas Bagdonas buvo tikrai labai aktyvus žmogus. Ir manau, kad miesto žmonės gali pasidžiaugti, kad būtent Plungėje yra pastatyta jo skulptūra. Kadangi Plungės savivaldybė tvarko visas viešasis erdves, belieka tik tikėtis, kad šios skulptūros erdvė bus sutvarkyta.